vargė, o vargė, bet čia jam taip natūraliai. Jo. Negerai, Mariau, negerai. Oi, oi, oi. Gerai, kad vaikai mokyklose. Mariau, nedėk ragalio, mes dar tau duosim velnių. Duosim tų velnių, kur ten instruktorius davė. Mes labai, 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 labai atsiprašom, bet be jokios abejonės jūs suprantat, kad negalima kontroliuoti ir ne, kas ką pasakys. Gerai, žiūrėk, Mariau, o kas ten per situacija buvo? Ne, nu, vakar, kadangi lyjo vakarą, supranti, siauras pravažiavimas. Važiuoju, aš įmatau priekį mašiną, supranti, instruktorius turbūt. Uh-huh. Nu ir jisai tarpojasi, žinai, galų įvažinė. Nu tai aš, kaip normalus vairuotojas, išjungiu lempas, nu kad jo nekintu, supranti. Tarsi, aš irgi išjungiu. Uh-huh. A iš priekio gal atvažiavimas, supranti, How dare you? Jį užkeltos lempas, supranti. Mariau, tas vos įvažiavo, supranti, instruktorių. Aš stoviu, žinai, negaliu atbulas, nes nieko nematau, jis man tai spigina. Aš jam su ilgosiom pamirksiu, jisai man atgal. Aš dar kartą jisai man atgal. Durvės galvoju, blema, atsidariau duris iš... Mariau! Ką? Tu keikiasi eteryje tiesiog. Nu, plakt, nu, plakt. Ui, o ką aš pasakiau, kokį žodį? O ne? Jo. Iš D raidės vieną tokį labai negražų pasakėjai įvardindamą. Ne. Na tai dabar dar aiškinsimės, mes čia kokį tu žodį pasakėjai. Ne, aš neprisimenu, žinokit, jūs turit pakartot įvardintą žodį. Aš manau, kad jau kokiame Facebook'e tai atsiras, žinok, drąsiai galima tikėtis to. Na tai va, tai be keiksnažių, tai va, žodžiu, aš išlipu, jisai sako, tu atbulas pavažiuok. Sakau, tai blin, kaip aš tau pavažiuosiu, sakau, tu akinį mane, sakau, nieko nematau per veidrodėlius. Ir tada tas instruktorius išlipo jam p*** davė. O ką tu dabar dar pasakai, iki Mariau, negalima. O vargė, o vargė, bet čia jam taip natūraliai. Jo. Negerai, Mariau, negerai. Well. Well. Next question. Oi, oi, oi. Jezu. Gerai, kad vaikai mokyklose. Mariau, nedėk ragalio, mes dar tau duosim velnių. Duosim tų velnių, kur ten instruktorius davė. Mes labai, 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 labai atsiprašom, bet be jokios abejonės jūs suprantat, kad negalima kontroliuoti ir ne, kas ką pasakys. Wow. Tai yra keiksmažodžiai, tikrai tai yra keiksmažodžiai. Ir tas pirmas iš D raidės, ir iš P raidės. Negalima tų žodžių vartoti nei prie vaikų, nevartokit ir viešoje erdvėje, jo labiau ir į radiją prisiskambinę.